Sveiki draugai, ar gali Lietuvos politinės naujai besikūrinčios partijos, visi politiniai naujai judėjimai apsivienyti, taip kaip jūs rašote savo komentaruose, gana rėtis, gana pyktis, laikas apsivienyti ir eiti bendrą tikslą, nors kada pradėti kalbėti, kas yra tas bendras tikslas, viskas, visa ta diskusija ir baigėsi. Tikslas turbūt kai kam yra patekti į Seimą, prie lovio, programą maksimum turbūt nuversti Landsbergių režimą. Bet nuvertus Landsbergių režimą, įsivaizduokite, nuvertus Landsbergių režimą ateina šeimų sąjūdžio režimas, ateina tie veikėjai, tie tokie patys rusofobai. Aš jums pasakysiu dar kai ką, jie bus dar blogesni negu tie. Ir aš tikrai žinau, kodėl. Ir žiūrint į esamą situaciją, į ką aš matau, o visuomeninius procesus, socialinius procesus Lietuvoje, ekonominius procesus, aš seku jau senai. Ir apie tą vienijimąsi galiu pasakyti štai ką, nėra visiškai jokio intelektualinio potencialo tai padaryti. Kadangi visi tie visuomeniniai judėjimai tiesiog plaukėja, nesusigaudo priežasise, kodėl mes esame šiknoj ir žaidžia savo tos politinius žaidimus. Ir Vaidas kažkada bandė, ten sudarė keletą punktų, kuriems besivienintis turėjo pritarti. Aišku, ten buvo įrašyta ir rusofobija. Ir liktai neblogai judėjo, bet žinote tą istoriją, kada Nendra Černiauskinė su savo Hebra Butkevičium viską ten sugadino. Tiesiog liūdna, kad dalis ten buvusių bendraminčių tiesiog pasidavė to manipuliacijom, o gal jie visada ir buvo tie rusofobai. Ir turime tą, ką turime. Ir rašo man čia vienas žmogus, kodėl tu susidėjai su Vaidu, kodėl tu, jisai yra provokatorius, jisai greuna visuomeninius judėjimus, trukdo vienijimuisi. Žinokit, tokius dalykus jūs galite rašyti žmogui, kuris nesidomi politiką arba domisi paviršutiniškai. Aš tikrai suprantu viską daug giliau ir man tokios kalbos tai tiesiog parodo arba jūsų durnumą, arba jūsų naglumą. Tiesiog jūs galvojate, kad aš nematau, kad negaliu pašnekėti apie tą vienijimąsi. Su kom jūs norite susivienyti? Jeigu jūsų susirinkimuose sėdi Nendra Černiauskienė, kur yra grina NATO-vcė, jinai yra už Lietuvą NATO sudėti. Tai ką jūs čia norit susivienyti, kaip tas susivienimas, aš reiškia turiu susivienyti su žmogum, kuris yra už NATO ir jai yra Ukraina auka. Tai man argumentuoja, sako, nekreip dėmesio, tai jie tiesiog, aš nesuprantu, kaip galima būti vienoje organizacijoje su tokiais žmonėmis. Nu, tiesiog yra, tai yra neįmanoma. Tiesiog turi žmonės sutarti pagrindiniais esminiais klausimais ir kontrolinis klausimas turėtų būti, ar tu už NATO Lietuvoje, ar tu prieš. Ir viskas, ir visos tos spekulacijos baigsis. Tiesiog reikia sėsti prie stalo, net ir su politiniais oponentais, priešininkais ir užduoti viens kitam tokius klausimus. Tada žiūrovai ir kiti žmonės, kurie domėsi politiką, jie tada supras, kas yra kas. Ta klausimą aš atvirai užduosiu ir grafui Liutkevičiui. Tu sakysiu, esi už NATO Lietuvoje ar prieš? Tu Krymas yra kieno, Ukrainos ar Rusijos federacijos? Ir tu esi už Lietuvos buvimą Europos Sąjungoje ir gal kai kas sutaps, gal kai kas nesutaps, bet vienijimas neišsiaiškinus tų pagrindinių klausimų yra tiesiog neįmanomas. Ir kiek aš matau, tas naujai besikūrinčias partijas, judėjimus, aš matau tikrai tas posakis, trys lietuviai, penkios partijos tikrai atitinka tai. Ir
visi tempia kaldrį savo pusę, bet negali tiesiog susėsti ir išsiaiškinti. Taip, mes visi esame už vienimąsi, bet į kairę eina tie, kurie yra prieš NATO, į dešinę eina, kurie už NATO, ir tada tie vienijasi atskirai, o tie nevienijasi irgi atskirai. Jie kartu tai negali susivienyti, nesutarus fundamentalius klausimus. Įsivaizduokite, kad ir tas šeimos sąjūdis, ten tų tarybos narių, jų yra politinės pažiūros, jie nekenčia Rusijos, nekenčia Putino, skaito, kad Rusija yra agresija, užpuolė Ukrainą, ir Valstybės saugumo departamentui buvo lengva nukanalizuoti tą judėjimą, kadangi jų ir pačių tos pažiūros tokios. Tiesiog jiems buvo duota užduotis, kad nedaleisti kitaip manančių žmonių, kaip jie skaito mus prorusiškų, kalbėti mitinguose ir kažkaip taip ištransliuoti žodį. Ir nors pasakyčiau, kad tie, ką jie skaito, kas yra prorusiški, ar ten būtų profesorius Eduardas Vaikas, ar Erika Švenčionienė, ar Vaidas Žemaitis Lekstutis, jie nėra jokie prorusiški, jie tiesiog giliau supranta politinius procesus ir tiesiog mato tai, ko kiti nemato. Nes tikrai, nemato, tikrai nemato, tiesiog, neduota matyti. Jie gal tikrai myli tą Lietuvą, bet jie tikrai nemato, kad paimkim ir tą mokytoją Astrą. Jinai nesupranta, kame reikalas yra. Jinai vieną dieną varo ant konservatorių, kitą dieną jinai dalinasi Kasčiūno postais. Arba įsivaizduokite minutę, jeigu ateitų į valdžią nacionalinis susivienimas. Aš šiandien, tarp kitko, užmačiau pas Nidą Vasiliauskaitę, komentarai buvo vienas iš nacionalinio susivienimo, pamiršau aš pavardę, oponavo Nidai Vasiliauskaitei, ir aš jums atvirai pasakysiu, aš kruptelėjau, kokie jie yra fašistai iš to nacionalinio susivienimo. Ir jie irgi ten apie kažkokius ten lietuviai turi susivienyti, kažkokias nesąmonės, kaip galima susivienyti, aš tokį grubesnį pavyzdį, kaip galima susivienyti prieš Landsbergių režimą su tokiu Sinica, kuris yra atviras fašistas ir jis to neslėpė. Jis garbina Banderą, žmogų, kuris žudė Lenkus, žudė žydus antrajam pasauliniam kare. Ir tiesiog jie yra tokie niekšai, niekšeliai. Jie būtų dar blogesni negu Landsbergiai. Ir kad ir ta pati Černiauskienė dedasi visuomeninkė, išardė su Butkevičium Vaidotas iniciatyvas. Ir dalyvaudavo NATO konferencijose, stovėjo šalia Landsbergio, ir aš tikrai seku visą tą Lietuvos politinį gyvenimą, peržiūrėjant portalų per dieną, tiek rusiškų, tiek lietuviškų, tiek ukrainietiškų, telegramę, tiek angliškų, ir aš nesu niekur matęs, kad jinai, Nendrė Černiauskai, nepasakytų, aš esu prieš NATO buvimo Lietuvoje, nes NATO atneš mums nelaimę. Niekada niekur nesu niekur matęs, kad tai pasisakytų Vaišvila. Tiesiog jie puikybė, matosi iš jų puikybė ir noras patekti prie lovio, nes jie puikiausiai supranta, kad konservatoriams nebus jokių šansų ateinančiose rinkimuose, net jie ir būtų pusiau demokratiški, pusiau, jei net jeigu ir būtų klastojami, nes 80% Lietuvos žmonių, jie tiesiog jau nekenčia tų konservatorių. Ir štai jiems atsiranda politinis šansas. Ir dėl to jie, tiek šeimų sąjūdis, tiek nacionalinis susivienimas, jie visi manipuliuoja tai žmonių jausmais ir to žmonių politinių neišprusimų. Ir tie dabartiniai visuomenininkai, kurie bando organizuoti mitingus, nors gaunasi niekas, jie man čia rašo, jie bando čia sumanipuliuoti manim, kad aš nepasitikėčiau Vaidu, nes Vaidas greuna visuomeninius judėjimus, trukdo vienytis. Patikėkit, jeigu tai būtų, jeigu jie rašytų, jie gali rašyti tokias nesąmonės žmogui, kuris nesidomi politiką arba domisi paviršutiniškai. Aš tikrai žinau
kad taip nėra. Tiesiog aš pasakyčiau dar kitaip, aš manau, ten tie, kurie trinasi, visokie tie natovcai, Černiauskai, nes Butkevičiai, ten vaizduoja Lietuvos patriotai, jie ir viską daro, kad tikrai Lietuvoje nesusikurtų ta rimta opozicija. Jie tiesiog nori pratęsti tą status quo, nustumti vienus, landsberginius ir ateis tokie patys kiti rusofobai. Ir liūdna, kad daugelis žmonių pakimba, dėl to mūsų užduotis yra kuo daugiau tų visuomenininkų susodinti prie stalo, prieš kamerą ir užduoti jiems konkrečius klausimus. Ir tada bus aišku, ar su tuo žmogum galime vystyti kokią tai veiklą, ar ne. Ir turėti tokius kontrolinius klausimus, ar tu žmogau už NATO, ar tu prieš. Ir čia nebus jokių, nebereikės jokių ten tų spekuliacijų ir kas kam trukdo vienytis. Ar mes trukdom vienytis, kaišėjom pagalius ir ratus, ar jie tiesiog įjungia durinį. Tiesiog jūs patys pamatysite ir aš manau, kad adekvatų žmonės supranta, kas yra kas. Ir tikrai aš sėku politinius procesus, bandžiau dalyvauti ir įvairiuose taip pat internetinėse konferencijose su žmonėmis, kurie dabar ar bent buvo teisingumo aušroj. Ir aš jums galiu pasakyti, kad man visada kamuoja tas jausmas, kad visada visas tas organizacijas ateina žmonės su tikslu ją išardyti arba kažkaip. Nenoriu šiminėti pavardžių žmonių, kurie susiję su teisingumo aušra, bet kada aš dalyvaudavau tose internetinėse konferencijose, būdavo tokių diskusijų, kad tikrai reikia vienytis kažkokiai bendrai veiklai. Ir aš paminėdavau, kad Vaidas vysto tokią neblogą veiklą, tie video tikrai duoda didelę naudą. Nu, tikrai jie duoda didelę naudą. Aš išmanau informacinį karą ir net nepataikaudamas, negalvokite, kad aš čia pataikauju, aš tikrai žinau, kad jisai daro tikrai gerą dalyką. Ir kažkaip pasiūliau pabendrauti, sakau, galim kažkaip ir apsivienyti. Ir nenoriu šiminėti pavardės, bet aš buvau nesuprastas ir užblokintas ir, kaip sakoma, mes susipykome. Ir dėl to aš skeptiškai žiūriu tuos visus jungimusis, tas aš tiesiog pažįstu žmonės, žinau, kuriuos visada remsiu, visada palaikysiu, žinau jų moralinės savybės. Ir aš žinau, ir aš matau tos, kurie, kaip sakoma, yra tokie, kur aš už juos negalėčiau garantuoti, kaip sakoma, neįčiau į mūšio lauką. O tie, kurie man rašo į tas privačias žinutės, kad nepasitikėk Vaidu, jis jam rūpi tik pinigai, sako. Nu, tai kokie, jeigu jam rūpėtų pinigais, būtų verslininkas. Tikrai jisai turi tų savybių, kad būti verslininku, aš matau, bet jam tikrai, aš mačiau, aš tik tai vieną pavyzdį, mes ir buvome, esame ir buvę susipykę ir apsižodžiavę, bet aš būsiu jums objektyvus, aš tikrai mačiau, ta situacija, kada Ševronas buvo atėjęs į Lietuvą, aš mačiau, su kokiu jis įniršiu, su kokiu atkaklumu gynė tą švarų vandenį. Ir kokias iniciatyvas jis siūlė. Ir rašėmės laiškus ir Putinui, ir Lukašenkai. Ir tie patys visuomenininkai, kurie dabar vaizduoja dideliais vienytojais, kaip ir smerkė mumis, kaip Vaidas gali kalbėti visų žemaičių vardu, rašyti laišką ten. Ir jie, o laiškas buvo parašytas, ten jokios politikos nebuvo, tiesiog buvo prašoma tarpininkauti, organizuojant kokias tai konferencijas, nes užteršus Lietuvos požeminis vandenis būtų buvę užteršti ir Kaliningrado srities vandenis. Ir aš mačiau, kaip jis tikrai gynė tą viešą interesą. Ir pagalvokite patys. Ir visa tai buvo daroma už asmeninės lėšas, už reikėjo N kartų važiuoti į Vilnių, daryti tas spaudos konferencijas. Ir kai man sako, oi, ten jisai, jam rūpi pinigai, nu, žinokite, aš žinau, kad tas žmogus klausosi dabar manęs, nu, tiesiog surimtėkite pagaliau ir negalvokite, kad kiti yra durni.
Tiesiog patys jūs rinkite su kuom vienytis atsargiai, nes atrodote tikrai jokingai. Jei jūs šalia stovite, šalia žmonių, kurie yra už NATO ir atsiprašau, ir jie nori ir palaiko lietuvių dalinių, kaip sakoma, kilerių veiklą Ukrainoje, nu, tai jūs tiesiog filtruokite patys save. Su kuom jūs vienytės ir su kuom jūs tiesiog ant jūsų pačių krenta įtarimas, kad tai jūs neleidžiate susivienyti adekvatiems žmonėms. Tai, bet bendrai pasakysiu, kad aš šiuo metu nematau jokio Lietuvoje intelektualinio potencialo, kad būtų kažkoks toksai kaip tas toks rimtas adekvačių žmonių susivienimas. Teisybės dėlį galiu pasakyti, kad yra intelektualių politikų Lietuvoje kylančių naujų žvaigždžių. Bet turbūt dar reikia kažkiek išlaukti, kad tos žvaigždės galutinai subręstų ir suprastų, kas ir kaip. Nenoriu šia taip pat minėti pavardžių, turbūt gal patys suprasite. Tai tie gal šiam kartui ir tikrai vienytis reikia, bet pirmiausia reikia suprasti, ar mes iš tikrųjų esame laisvi, o jeigu ne, kodėl mes nelaisvi ir ką iš tikro reiktų daryti. O trintis ten su tais apsišaukeliais, tai tikrai tik tai yra laiko gaišinimas. Ir turi būti burtis adekvatų žmonės, suprantantis, kas yra kas. Bent truputį minimaliai susigaudyti geopolitikoje. Aišku, turbūt turi būti kontroliniai klausimai, nes jeigu žmogus, kuris galvoja, kad Lietuva turi būti NATO, nu tada su jo negali būti jokios kalbos, tokius žmonės reikia apeiti ir neatsigręžti jos. Tai ačiū, kad klausėte, tada iki kitų kartų ir būkit sveiki, iki.